Buongiorno vėl. Vis dar buongiorno. Vis dar mes Italijai. Ir mes lipsim dabar į Sacre de San Michele. O ten viršui. Jinai neseniai buvo užsnigta. Tai kadangi mūsų asiliukas turi vasarinės padangas, kurį mes paėmėm dabar oro uoste. Ir šitą nuomos kompaniją, jisai man sako, tai sako, tu nepergyvenk, aš tau grandinės į bagažinę įdėsiu. Aš niekad gyvenime tų grandinių nebuvau įdėjęs, bet kol kas jų ir nereikia. Tai va, tai mes lipam dabar į šitą Sacre de San Michele 700 metrų, reikės į baisinį kalną lipti. Bet ten žiūriu, ateina italai gyvi, visai tokie linksmi, tai reiškia mes irgi turime tenais užlipti normaliai. Taigi Piemontas, arba itališkai Piemonte, regionas šiaurės vakarų Italijoje. Vakaruose ribojasi su Prancūzija, šiaurės vakaruose su Aostos slėniu, autonominiu regionu Italijoje, šiaurėje su Šveicarija, rytuose su Lombardija ir Emilija Romanija, bei pietuose su Ligūrija. Dieve, galima susipainioti. Regione gyvena virš 4 milijonų gyventojų, tai yra daugiau nei pas mus, o Piemonto plotas panašiai kaip pusė Lietuvos. Sostinė Turinas, pasakojimą apie šį miestą jau matėte praeitą savaitę. Krašto pavadinimas italų kalba reiškia priekalnės arba papėdę. Kas yra tiesa? Snieguotos Alpių viršukalnės traukia akį beveik iš bet kurio Piemonto taško, o pakėlus ant kalvos užima visą šiaurinį horizontą. Labai gražu. Piemonte tikrai yra ką pamatyti ir nelengva apsispręsti, į kurią pusę važiuoti. Pietuose vynuogynų kalvos, rytuose seniausi Italijos miestai Vercelis ir Novara, šiaurėje Alpių kalnai, vakaruose Suzos slėnis. Mes turime tik 3 dienas, tad pasirinkimas paprastas – Alpių papėdė ir Suzos slėnis. Daugiau tiesiog neįmanoma suspėti, o ir aplinkui itališka žiema ir temsta anksti. Chroniškas laiko trūkumas, viskas kaip visada. Lipam į baisinį kalną, lipam į Sacre de San Michele. Palauk, nuo 9 amžiaus atrodo šitas visas reikalas čia stovi. Apie šį vizualiai labai gražiai jinai atrodo. Ir savo laiku šita vieta dirbo viešbučių tiem anglam, kurie jojo į Jeruzalę vaduoti šventą žemę nuo visokių nekrikštų. Iš tikrųjų, tai jie jojo užsiimti banditizmu. Viduramžių banditizmu jie užsividėjo tenais. Va, visi tie kryžiaus žygiai buvo organizuoti grinai iš komercinių paskatų. Va, bet panašu, kad čia šitoje vietoje buvo prisnygę. Ir labai gerai, kad dabar viskas nutirpo. Nes iš tikrųjų mūsų asiliukas, kuris vadinasi Volkswagenas, jisai turi vasarinės padangas, kurios yra tokios poplikės. Ir nuomos kompanija davė grandinės. Sakė, kai tau reiks, tu grandinės užsidėsi. Tai va, aš dabar galvoju, kai reiks, tai jau bus vėlu grandinės dėtis. Bet gerai, va. O, čia yra rodiklė. Rodiklė rodo, kad mes einame teisingą kryptį. Mažas visai bažiukas kalnų kaimelis. Yra parkingas ten apačioje, parkinge aišku vietos nebuvo. Tai pasistačiau taip kaip Vilniaus Maksimui per vidurį. Va, niekam nesutrukdysim. O kodėl čia parašyta, kad property privata? Bet pešiom čia galima, čia negalima tik automobiliam važiuoti. Į šitą vietą pagal viską. Ir lyg tai mes teisingai einam. Tai vat niekada nedarykit taip kaip mes. Niekada netikėkit navigacijom, kurios sako, eik, va ten nueisi. Čia praėjo pro šalį italai su lasdom ir su kalnų batais. O mes su vasariniam basanoškiam be kojinių einam per sniegynus, per pusnynus ir čia yra slidu ir aš nežinau, kur mes čia nueisim.
Tai va, tai visada tai būna. Jeigu tiki navigaciją, patenki į visokius nuotykius. Jo, norit nuotykių, įsijunkit navigaciją. Aš padariau didelę klaidą grandinės, kurias davė prie automobilio. Buvo duotos ne tam, kad jas dėti ant ratų, o buvo duotos tam, kad va šito taku mes galėtume užlipti į viršų. Tai aš tų grandinių nepaėmiau, aišku. Dabar labai gailiuosi dėl to. Nes pro šalį eina italai ir žiūriu, ko jie taip visi eina taip lengvai, o pasirodo, jie visi su grandinėm. Ne, italai visi turi grandinės, jas užsideda ant batų ir su tom grandinėm jie lipa per... Atsiprašau, aš tuoj čia naislysiu. Velniop. Per šitą visą ledą. Nes su mano vasariniais batais, kuriuos aš pirkau savo vestuvėm prieš 65 metus, jie visai jau tokie susidėvėję ir padai išsitrynę yra. Va. Gražu čia labai. Gražu, nuo medžių laša tirpstantis sniegas toksai yra. Garsas ypatingas. Mėlynas dangus, šviečia saulė. 8 laipsniai šilumos. Mes Italijos Alpėse. Aišku, jau aukštis jaučiasi labai, nes pradeda trūkti oro. Ir jau aukštis yra čia jau nejokingas, jau 600, ne, čia 700 metrų galbūt virš jūros lygio. Tai jau yra labai ženklus oro išretėjimas. Ir dėl to trūksta labai deguonies, trūksta kvepo. Man sako, kad man smegenų trūksta. Gali būti, nes nuo oro išretėjimo pradeda trūkti smegenų. Va čia net yra įspėjimas parašytas. Va čia yra lentelė, kad provincija de Torino devėta dikacija. Tai yra parašyta, kad užsidėkit bent jau 9 grandinės, kai einat šito keliu, nes kitaip jūs galite nuslysti ir atsidurti net ir slysite iki pat Torino, iki pat apačio. Aš negaliu tave. Tai va šitaip reikia, šitaip ir einame toj Italijoje. Lipam per kalnus, brendam per sniegynus, aukštis jau yra toksai, kad aš deguonies kaukės savo nepaėmiau, gaila. Va, mano batai yra visai jau išsidėvėjo, beveik nuslydau, bet prieki yra suvenyrų parduotuvė. Oho, ir man atrodo, mes net gausim šito, mes net gausim espreso. Tai vat, tuom ir nuostabi Italija yra. Kad kur tu beeitum, per kokius sniegynus beliptum, visada gausi espreso ir visada surasi suvenyrų parduotuvę. Tai vat, jeigu aš būčiau buvęs protingas, tai mes būtume atvažiavę iki šito parkingo, o nepalikę ten apačion automobilį, bet šito parkingo navigacijos aš nepamačiau. Ir dėl to mes ėjom per ledynmetį, ėjom per ledo taką, pamiršę grandinės, pamiršę viską pasaulyje, nes aplinkui yra nepaprastai gražu. Fantastinio grožio Alpės, va ten matosi. Vaizdas yra neįtikėtinas. Superinė vieta. Būtinai aplankykit šitą vietą. Būtinai praeikit mūsų ledo takų. Būtinai praeikite ledo takų. Būtinai palikite automobilį apačioj, nes kitaip šitą vietą praras visą savo žavesį. Ir paskui jūs gailėsitės, taip kaip aš. Va, kad aš nepaėmiau grandinių. Italai eina, visi mojuoja jau grandinėmis, nes jau čia jų nebereikia. Italai net važinėja su dviračiais, va. Va, šitaip. Dar vienas italas su dviračiu. Nu, italai be dviračio neįtikėtinas dalykas yra, jie negali būti. Bet ne veltui Italijoje vyksta toksai renginys kaip Giro d'Italia, kai susirenka visa Italija, visi, kas moka važiuoti su dviračiais ir lenktyniauja. Jų ten prisirenka milijonas. Atsimenu jaunystėje aš irgi, kai turėjau dviratį, toksai dėsna buvo dviratis sudedamas. Jį buvo galima susidėti ir atvažiuoti į Giro d'Italia ir pasivažinėti. Bet aš buvau durnas jaunas ir nežinojau, kad būna toksai renginys kaip Giro d'Italia. Va, tai dabar jau vėlu. Va, gražu labai Italija. Sacre di San Michele arba San Michele della Chiusa Abatija. Kompleksas pastatytas ant uolėtos viršukalnės, kuri yra 1 kilometro aukšte virš jūros lygio. Tai vienas garsiausių Piemonto architektūros ir istorijos paminklų. Jis matomas beveik iš bet kurios Sūzos slėnio vietos, statybos pradėtos 10 amžiuje.
Čia buvo Benediktinų vienuolynas, dabar tai valstybės saugomas objektas, kuris turi savo internetinį puslapį ir būtinai pasitikrinkite laiką, kada San Mišelė atidaryta. Bilieto kaina 8 eurai, galima pirkti internetu arba tiesiog vietoje, kasoje prie įėjimo. Tai va, nusipirkom bilietus, 8 eurai kainuoja bilietėliai, va, nuostabus gražus bilietėliai. Aš sakiau, mes esam pensininkai, mes sakau labai seniai, aš jai bandžiau visai įrodyti, kad mes lipom per snieguotus tus kelius, kad mums buvo labai sunku, kad mes vos užlipom, mes čia lipom 4 dienas, viską jinai sakė netikiu. Sakė netikiu, jūs man nieko neaiškinkit, sakė ne, jūs kokią sėdėte į ką, mokat pilną kainą, imat bilietus ir lipat toliau. Tai mes tą ir padarėm. Tik įėjus į vidų, pamatai plačius ir stačius laiptus ir daugiau nei 18 metrų aukščio koloną, laikančią viršuje esančios bažnyčios grindis. Laiptai vadinasi didieji mirusiųjų laiptai. Sakoma, kad jie pastatyti 12 amžiuje. Centrinėje nišoje iki 1936 metų buvo eksponuojami keli vienuolių skeletai. Aš manau, kad jie taip vadinami dar ir dėl to, kad gali galą gauti, kol jais užsilipi. Skeletų nepamatėm ir laiptais vis tik užlipome. Didieji mirusiųjų laiptai baigėsi Zodiako portalu. 12 amžius taip pat. Romaninio stiliaus kūrinių, kurį išdrožė meistras Nikolao, architektas ir skulptorius iš Piačensos miesto. Zodiako portalas. Jis taip vadinamas todėl, kad į laiptus atsuktuose šonuose esančių staktų dešinėje pusėje iškalti Zodiako ženklai, o kairėje pietiniai ir šiauriniai žvaigždynai. Kolonos, kad apsaugoti jas nuo vandalizmo, uždengtos plastikiniais skydais, labai nepatogu norint ką nors nufilmuoti, bet bent jau šiokia tokia apsauga. Kolonų viršus su įdomia simbolika. Kainas ir Abelis, 3 pikti žmonės draskantis vienas kito plaukus, Samsono nuotykiai, 3 tritonai, tai žmonių biustai su tokiom žuvų uodegomis. Siautėjantis liūtas, labai mielas, 2 moterys maitinančios krūtimis 4 gyvatės ir dar 4 sakalai ratuku. Labai įdomu. Va šitie va kalnai, kurie matosi va tą viršukalnę va. Šita viršukalnė yra 3332, šita yra 3365, aš žiūriu pagal planą, šita yra 337, va ten, bet visos jos yra Prancūzija. Visos jos va tos, va visi tie kalnai jau yra Prancūzija, nes jie vadinasi Sommelier, Punta Neblé, Punta Damblin, Denti Damblin, Col
Klaper, nu vienu žodžiu, mano prancūziška tarmė netokia gera, kaip galėtų būti, bet va ten yra. O šitie yra Italija. Va šitie yra Italija. Šita, va tas, va ta labai graži. Va šita va labai graži viršukalnė yra Col de Monte Sinisioni, Col de Monte Sisioni yra 2081, va šita va. Va, žiauriai gražus vaizdas, o čia yra slėnis, va ten mes turim viešbutį, va ten yra Vaja miestelis slėnė ir dar nuvažiuosim, va ten yra Susa miestelis, va ten. Žiauriai čia gražu yra. Žiauriai gražu, kaip aš mėgstu kalnus, negaliu, bleba. Šunis ir kalnus, jo. Va, į senatvę pradėti mėgti šunis ir kalnus, nes, nu, kuo mažiau žmonių, tuo yra geriau. Aš žinau, kad aš senas ir durdas, bet labai gražu. Lėkiam link Prancūzijos pusės. Lėkiam kaip bepračiai, pravažiavom gal 12 km. Oho. Ir pamatėm Konteverde kažkokie tai pilies griuvėsiai, kaip aš verčiausi nuo pagrindinio kelio, radom tą pilį. Va ten yra, va ta va pilis, bet tai čia žmonių nėra, kodėl tai, bet kokie gražus, kokie vaizdingi griuvėsiai, einam pasižiūrėti. Visas šitas reikalas vadinasi Castello Conteverde. Castello del Conte Verde. Atsiprašau už mano italų kalbos tarimą. Va. Aha. Nieko aš šiandien itališkai nesuprantu. Angliškai, aišku, čia nieko neparašyta, bet vis tiek gražu labai. Tai va, einam pasižiūrėti. Einam va per šitą taką, va čia va mūsų asiliukas lieka stovėti. O mes einam per šitą taką pasižiūrėti, kaip pastie atrodo Castello Conteverde. Iš tikrųjų labai graži diena. Važiuoji labai yra sudėtinga, nes reikia važiuoti ir žiūrėti į kelią, kad nepridaryti kažkokių nesąmonių. O kai važiuoji į kelią, aplinkui yra snieguotos viršukalnės ir priekyje yra snieguotos viršukalnės. Ir diena graži saulėta. Ir tu blaškaisi, tu bandai žiūrėti į tos kalnus ir bandai žiūrėti į kelią. Va, bet kol kas, ačiū Dievui, be jokių durnų nuotykių. O, kai čia gerai atrodo, blemba, kai čia gerai jinai atrodo. Wow. Šita pilis, Converde, o va ten matosi, va ten va ta San Mišelė, kur buvom ant kalno. Sacre de San Mišelė, ar kaip jinai vadinasi. Tai va, ir mums vis mažai. Mums vis neužtenka. Mes vis prisigalvojam. Ne, kad ramiai savo slidinėti ant kalno. Kur nors pasiėmus slides
išsisukinėti, išsitampyti paskutinės sausgyslės ir išsilaužyti paskutinės kojas. Taigi ne, lipam, o kaip va ten gražu. Restauruoja šitą pilį. Mes užlipom, čia uždaryta. Parašyta, kad Restauro Capella Madonna del Castello. Komunė de Condove ir taip toliau, viskas itališkai. Tai va ten yra ta su labai gražiu vaizdu. O, kaip jinai gražiai atrodo. Čia yra parašyta, kad in questi luoghi della Costello, della di Capri, nel Morozo de 1403. Nu, vienu žodžiu, 143, 1403 šitas supratau, bet daugiau nieko. Gerai, tai reiškia viskas aišku, 1403, tinka. Gaila, tai važiuosit pro šalį, žinokit, kad uždaryta ir restauranto. Tai yra ne restoranas, o tiesiog restauruoja jie. Tai jeigu restauruoja italai, tai reikia suprasti, kad jie padarys labai gerai, bet padarys ne greitai. Jo, ne šiandien ir ne rytoj, ir greičiausiai, kad net ne poryt. Vau, va ten matosi prancūzų pusės Alpės. Ir gerai, mes tada pasižiūrėjom bent jau per šitas grotas pasižiūrėjom, gražu baisiai. Ir važiuojam toliau, važiuojam į labai gražų lankytiną miestelį, į Susą, jisai vadinasi. Susą, nu aš nežinau, ar taip tarėsi, Susą greičiausiai tarėsi. Tai va, tai liko 30 km čia pat čianais. Šitam visam slėnyje jisai yra, važiuojam pasižiūrėti. Atvirai sakant, va per šitą va sieną, per šitą sieną galima į vidų įlipti, bet tai yra nelegalu ir taip daryti yra negražu. Tuo labiau Italijoje, kiek aš žiūrėjau, aišku, kamerų niekur nemačiau, bet vis tiek negražu, bet taip norėčiau ten įlipti. Taigi Susa arba Suza miestelis, Piemonto regione, Italijoje. To pačio pavadinimo slėnyje, 51 km į vakarus nuo Turino. Miestelėje gyvena apie 6000 žmonių ir pasak legendos tai seniausias Alpių miestas. Nežinau, ar tai tiesa, bet jis tikrai senovinis ir labai jaukus. Vaikščiojant po senamiestį ir miestelio centrą galima pamatyti Kalnų upę, tekančią tiesiai per miestą, Piazza Savoja aikštę, Suzos katedrą, romėnišką amfiteatrą ir Augusto triumfo arką, pastatytą 8 metais prieš Kristų. Ir be abejonės tai vienas iš pagrindinių lankytinų objektų vakarinėje Piemonto pusėje. Šitas pastatas už manęs, šitie vartai, ar tai pilis, jisai vadinasi Porta Savoja. Savoja tai ir jau labai skamba viskas prancūziškai, kaip žinia, Piedmontas turi labai stiprų ryšį su Prancūzija. Čia yra buvusi Savojos karalystė, jeigu neklystu, ir net piedmontiečiai turi savo kalbą, kuri yra pusiau prancūzų ir pusiau italų. Niekad nemačiau tokios kalėdinės egutės. Va tokios kalėdinės egutės numėgstos rankom megztos kalėdinės egutės ir tokio milžiniško dydžio ir tokių spalvų nemačiau niekada niekur. Aš mačiau ir Vilniaus egutę, ir Kauno egutę, ir Mažeikių, ir net ir Kaišiadorių egutę mačiau, bet tokios gyvenime, tokios gražios niekada, nei vieno karto. Čia visur yra Romos griuvėsiai. Kaip žinia, Romos imperija čia puikiausiai gyveno ir jie mėgo labai atvažiuoti į Italiją ir slidinėdavo jie tik tai Italijoje, į Prancūziją nevažiuodavo niekada. Ir dėl to pastatė šitos vartus, kad slidininkai pro juos galėtų praeiti ir pamojuoti imperatoriui. Va, gerai sugalvoju.
Labą ankstų rytą. Kalba Italija, kalba Piedmontas. Atsikėliau baisingai anksti. Jau kyla saulė. Iš tikrųjų atsikėliau tam, kad pasistatyti timelapsą į Vatos kalnus. Va ten į Vatos kalnus pasistatyti timelapsą, kadangi satovo neturiu, tai ant kuprinės viskas yra padėta. Ir kyla saulė. Ir greitai viskas vyksta, labai greitai. Žiauriai gražu yra. Pliaba, kaip aš kalnų pasiilgstu kalnų. Ir kuo toliau, aišku, tuo vis mažiau lieka šansų būti kalnuose. Nes laikas tai bėga. Gyvenimas bėga. Skaitysim, kad ne pro šalį, bet gyvenimas bėga labai greitai. Kažkaip šiandien ryt labai filosofiškai aš nusiteikęs, turbūt dėl to, kad toksai rytas. Kalnuose. Šiandien kaip ir paskutinė diena mūsų Piedmonte. Dar važiuosim pasižiūrėti porą gražių vietų. Iš tikrųjų, Piedmontas yra labai gražus regionas. Netikėtai labai gražus regionas. Gal visi itališki regionai yra tokio gražumo ir tokie ypatingi. Bet Piedmontas iš tikrųjų labai yra gražus, labai daug lankytinų vietų, labai daug ypatingai gražių miestelių, kuriuos, pavyzdžiui, neįmanoma per trumpą laiką važiuoti. Čia reikia tada lėkti kaip bepročiui per tuos itališkus kelius ir bandyti spėti net nepamatyti, o tiesiog atsižymėti tam miestelį. Tai laiko tam, kad pamatyti normaliai Piedmonte visas gražias vietas, tai aš sakyčiau taip, kad reikėtų kokių 10 dienų, gal ir daugiau, ramiai pasivažinėti, nuvažiuoti vieną į kitą vietą. Mašina apšalus buvo ryte, šiandien telefonas rodo 1 laipsnį šilumos. Dabar yra jau be 10:08, po 8 minutės kils saulė. Ir jau kalnai ten pradeda šviesti už manęs. Manau, bus dar viena graži diena Piedmonte, bus dar viena graži kalėdinė diena Italijoje. Gaila, kad viskas prabėga greitai, nespėjai pastebėti. Pastačiau 45 minutės, kas 2 sekundės, jeigu ką, paskui pasigreitinsim ir ten kyla saulė, ten guli mano kuprinė ir ten į tos kalnus yra timelapsas. Vadinasi Kandelo, čia yra biški jau kita pusė, čia yra nuo Turino važiuojant į Milaną. Ir miestas yra vartai, čia bokštas yra 14 amžius, ten yra Kastelo, kuri parašyta, kad 19 amžiaus pradžia, tai pagal Italiją čia yra praktiškai naujos statybos. Ta pilis, čia gal tik tai senesnė ir kokia eglė graži. Kokia kalėdinė eglė su avinais yra graži. Bet aš ne apie tai vėlgi. Aš esu išsiblaškęs, aš esu tragiškai išsiblaškęs ir manęs negalima jau leisti į jokias keliones. Mane reikia laikyti uždarytą namie. Nes išeinant iš viešbučio aš išsinešiau raktus kišenį. Viešbučio raktai liko į kišenėje ir mes dabar esame už 120 km nuo to viešbučio. Aišku, tas viešbutis irgi atsiprašant paėmė pinigus ir nepaklausė, kur raktai. Jie apsidžiaugė, kad aš sumokėjau, greičiausiai, kad italai nemoka čianais niekada už viešbučius. Tai jie baisiai apsidžiaugė, kad aš sumokėjau. Ir išėjau. Tai ką dabar reikia daryti? Dabar eisiu į Poste Italiano, į italų paštą
ir bandysiu išsiųsti tuos raktus atgal į viešbutinę 120 km. Aš nenoriu grįžti. Kom tai baigsis, aš nežinau, bet toj pasižiūrėsiu. Kandelo pilis arba įtvirtinimai datuojami vėlyvaisiais viduramžiais 13-14 amžius ir pastatyti be jokio feodalinių įsikišimo vietos valstiečių žemėje, kas jau keista. Pradžioje įtvirtinimai buvo naudojami kaip saugojimo sandėlys brangiausiam miesto daiktam. Tai yra, pavyzdžiui, žemės ūkio produktam, grūdam, vynui. Kitaip sakant, atliko šiuolaikinė kalba logistikos centro funkcijas. Tik pavojaus atveju gyventojai jame slėpdavosi ir tai tik trumpam laikui. Įtvirtinimai apsupti grindinio akmenų sieną, išdėstyta eglutės raštų. Tokios niekad anksčiau nematėm. Kampuose buvo pastatyti 4 apvalūs bokštai geresniai gynybai ir žvalgymui. Kompleksas buvo naudojamas išskirtinai ūkiniai veiklai, sandėliams. Nelabai kas taikėsi jį sugriauti, nes iš tikrųjų praktiškas ir naudingas dalykas. Gal tai ir yra pagrindinė priežastis, kodėl jisai vis dar puikiai išsilaikęs iki šiol. Dabar viduje daug restoranų, barų ir menininkų dirbtuvių. Įdomi vieta. Žinau, kad visi pergyvena dabar, kaip su tais raktais viešbučio baigėsi. Tai užėjom į postę Italiano ir itališkai susitariau su teta, kad neišsiūs į viešbutį. Va. Bet čia dar ne viskas. Važiuojame mes dabar į kalnų miestelį, į slaptą labai gražų kalnų miestelį. Va tokį va kaip šitas, bet ne šitas, mes čia sutojom pažiopsot. Ir skambina man iš to viešbučio itališkai teta, sako, o tai kokios problemos su raktais. Ta prasme, aš išsiunčiau raktus ir parašiau jai laiškelį, kad sorry, kad labai atsiprašau, kad aš žioplas, kad aš išsiunčiau tavo raktus. Jinai man skambina ir sako, aš nesupratau, kokios problemos yra su raktais, ko tu nori. Tai sakau, raktai liko pas mane. Jis sako, jo, tiksliai. Tai va taip Italija. Tai vienu žodžiu, aš dar kartą atsiprašiau, aš pasakiau, kad išsiunčiau tuos raktus ir viskas bus gerai. Va. O mes sustojom pažiopsoti į nuostabų kalnų miestelį. Va tokį va, pro šalį bėga italai, jie man moja. Ir labai gražus miestelis va čia va yra. Ir va ten dar yra kalnų upė, apačioje vienu žodžiu einam pasižiūrėti. Tai va, svarbu, kad aš daugiau neprisidirbčiau jokių nesąmonių. Kad aš nieko nepamirščiau. Ir taip toliau. Aš pasistengsiu labai, nes man uždraus keliauti ir tada bus visai viskas blogai. Mes nežinodami net kur mes lekiam, atvirai sakant. Lėkiam, bet į viršų, šaukiau, kad važiuojam viršun. Tai va, tai atlėkiam, tai principė aukščiausia vieta per mūsų šią kelionę. 1,480 ten apačioj buvo lentelė, tai mes čia dar biškai aukščiau palipom, tai pusantro.
1500 metrų aukštis. Čia aplinkui yra Alpių viršukalnės, ten žmonės slidinėja, va tenais toliau. Slidinėti aš neįsiu, nes neturiu slidžių. Aš šiaip eičiau, iš tikrųjų eičiau, bet aš savo snieglentę palikau namie ir slidės palikau namie. Paėmiau tik tai sniego batus, paėmiau tik tai sniego batus, bet, tai aišku, jas galima išsinuomoti, pasakysite, bet aš visus pinigus jau išleidau Italijoje, tai viskas jau. Atsiprašau labai. Jo, tai labai gražu aplinkui. Sniegas, žiema, mėlynas dangus, niekad nemačiau tokio vaizdo anksčiau. Net nežinau, kaip šita vieta vadinasi, bet pasižiūrėsiu paskui žemėlapį, pasakysiu. Bet čia yra pusantro, taip, čia yra pusantro aukštis, va ten yra balti medžiai, ypatinga itališka baltų medžių rūšis čia yra. Niekur kitur nesurasite tokių medžių, tik tai Italijoje ir tik tai šitam regione. Jie vadinasi baltieji itališki alpiniai paprastieji. Jo, šitie medžiai labai reti, labai džiaugiuosi, kad mes juos pamatėm. Miestelis, kaimelis, aš nežinau, miestelis turbūt kalnų, vadinasi Rosaza šitas. Jisai irgi yra tarp Piedmonto labai rekomenduojamų lankyti kalnų vietų. Labai gražus miestelis. Aišku, nelabai supratau, kur aš ten mašiną pastačiau, bet lyg tai ženklai sako, kad galima. Tai tikėsimės, kad taip ir bus. Ir jau policija lokalė jau nebedirba. Bet aš ne apie tai. Labai gražus miestelis. Labai senas, su labai ypatingo grožio, va ten varpinė. Ar ten jinai vadinasi varpinė, ar laikrodinė, kaip jinai vadinasi, aš nežinau. Ir einam pasižiūrėti, kas čia yra. Kas čia yra gero. Buvom viršų slidinėjimo kurorte, kuris vadinasi Zegna. Zegna vadinasi, labai gražus pavadinimas. Ir dabar esame Rosazoj. Taip. Vienas butas sutvarkytas name. Jo, šičia yra 1873 ant šito namo parašyta, o ten namas. Ir labai įdomu, nes matosi, kad sutvarkytas vienas butas. Vienas antram aukšte, pačioj šilčiausioj vietoj, ne pirmam ir ne paskutiniam sutvarkytas vienas butas, bet visos namas matosi, kad prižiūrimas yra, bet visos kitos patalpos nesutvarkytos. Geras, kada nors sutvarkys, bet labai gražiai namas atrodo. Žiauriai gražiai atrodo namas šitas. Ir nusileido jau saulytė dar kalnų viršūnės, ten dar biškiai apšviesos už manęs. Ir viskas jau šalta darosi. Šiandien ryte, kai važiavom per autostrado Italiano, tai buvo net ir pusė laipsnio minus ir vienu momentu net -1 buvo. Bet šiandien buvo diena šilta, buvo net 12 laipsnių šilumos ir saulė kaitino labai. Kaip čia gražu. Taigi Rosazos miestelis, kuriame gyvena mažiau nei 100 gyventojų. Kaimas buvo pavadintas Federico Rosazos, įtakingų Italijos politiko ir kultūros veikėjo vardu. Internete radau aprašymų, kad Rosaza yra mistiškiausia ir paslaptingiausia Piedmonto Alpių vieta. Buvo paminėti tokie žodžiai kaip masonai, ezoterika ir slaptos apeigos. Miestelėje buvo tuščia, gražu ir šalta, gal dėl to ypatingos mistikos ir nepajutome, bet vieną kartą aplankyti tikrai verta. Juolab, kad iš miestelio yra kelias į Alpių viršukalnes ir tuo keliu galima nusileisti į kitą kalnų pusę, kur yra dar įvairiausių įdomių miestelių ir vietų.
Dar kartelį, buongiorno. Saulėta Italija už manęs. Niekur nedingstantis mėlynas dangus. Ir mes einam pasižiūrėti Velnio tilto. Arba Ponte del Diavolo. Tai yra paskutinis mūsų objektas Piedmonte. Daugiau tiesiog laiko nebėra. Mačiau tą tiltą pravažiuojant pro šalį. Ryte išvažiavam iš... Jo, tiltas yra 14 amžiaus, kas šiaip absoliučiai nestebina Italijoje. Važiavomės ryte pro ežerą. Kilo rūkas, tokie buvo vaizdai. Tokie buvo fantastiniai gražūs vaizdai. Palauk, man reikia susiorientuoti, kur mums eiti. Tokie buvo fantastiniai gražūs vaizdai, mums va ten. Tai stojau gal 10 kartų, verčiausi iš mašinos laukan ir fotkinau. Dieve, kaip gražu. Ir kaip keičiasi greitai apšvietimas, kaip keičiasi greitai šviesa. Ir italai ten tokių gražių namų prisistatė, su tokiais vaizdais į tą peizažą. Dieve, ten galėtum išeiti į balkoną ir verkti iš grožio. Tai va, gerai, einam paieškoti to tilto ir paskui turbūt jau reikės skristi namo. Mes artėjam prie Velniškojo tilto ir temsta. Aplinkui darosi vis tamsiau ir tamsiau. Žmonių sumažėjo, žmonių praktiškai jau neliko. Ir mūsų jau apgobė tamsa. Vien tik tai ženklai yra, kurie rodo, kad Ponte del Diavolo ir tyla aplinkui. Tyla jokio garso, mano balso aidas. Labai šiurpi vieta. Viduramžių tiltas Ponte del Roch arba Ponte del Diavolo. Jį lengvai rasite Lanzo Torinėse miestelėje. Nuo Turino miesto reikėtų važiuoti į šiaurės vakarus apie 40 km. Jo statyba 1378 metais birželio 1 dieną pradėti nusprendė Lanzo miestelio taryba, susirinkusi Švento Onofrio bažnyčioje, kuriai pirmininkavo pats pilies valdovas Aresmino. Skamba kaip pasaka kažkokia. Tiltas kainavo 1400 florinų ir kad padengti statybos išlaidas 10 metų buvo įvestas vyno mokestis. Nieko keisto ir stebėtino, kaip dabar, taip ir viduramžiais. Tiltas yra vertingas architektūriniu ir istoriniu požiūriu ir juo žavimasi ir jisai lankomas yra iki šiol. Ir tikrai dar ne visos jo paslaptys atskleistos. Tilto ilgis 65 metrai, jis yra 15 metrų aukščio ir virš 2 metrų pločio. 1564 metais Lanzo miestelio tarnyba įsakė ant tilto pastatyti vartus, nes bijojo maro plitimo iš netoliese esančių vietovių. Tiltas tikrai įspūdingas ir visiškai nieko keisto, kad jo statyba, atsiradimas ir buvimas siejamas su velniu. Ir jis apsuptas įvairiausių legendų. Įdomi ir vaizdinga vieta, kurią tikrai verta aplankyti. Kaip ir sakiau, dabar reikia svarbiausia nenusisukti kojų. Šitie ženklai ant smėlio, va šitie va ženklai, jie rodo tą slaptą vietą, kur galima pamatyti šito tilto ypatingą šito tilto atspindį. Kai čia gražu, blema, kai čia gerai. Tai jeigu jau pasižiūrėjot mūsų šitą nuostabią crazy kelionę, tai galit parašyti ir komentarą. Galit ir nuspausti nykštį, tai yra padėti laiką ir, aišku, prenumeruoti mūsų nuostabųjį kanalą. Kol gyvi būsim, tol nepasiduosim, ir bandysim surasti visokias kitokias įdomias vietas, kurios pasaulyje nesibaigia. Tų įdomių vietų yra milijonas, jų yra daug ir jos yra labai įdomios, jos yra gražios ir labai įdomu sutikti žmonės, sutikti skirtingus žmonės, aplankyti skirtingas vietas ir tavo gyvenimas tampa ilgesnis. Pavyzdžiui, mes savaitę esame Italijoje, savaitę esame Piedmonte, bet atrodo, kad mes jau mėnesį kaip keliaujame. Tai kaip tai gerai. Taip, tu jau bėgu žiūrėti.